Labas visiems, šiandien bus pratesimas praeito vidoso, kuriame aš nekėjau, kodėl mes nepradedam. Tai dabar bus lygiai toks pat video, tik tai jis pridėsiu dar savo daugiau įžvalgų, kad pastebėtumėt savo blogus elgesio modelius ir galėtumėt juos ištaisyti. Tai visų pirma, gal pašnekėkime apie discipliną. Labai dažnai dabar mūsų visuomenėje vartojamas žodis, tai mano supratimu disciplina yra tiesiog atsikėlus rytą negrįžti atgal į lovą, atsikėlus rytą visą laiką nueiti į šaltą dušą, kad ir kaip aš nenoriu, kad ir kaip mano rytinės kvailos mintis man sako daryti kitaip, bet kadangi aš tai darau kasdien, todėl nėra išeities ir turiu taip ir privalau tiesiog tai padaryti. Paskui po kurio laiko tiesiog nebėra taip sunku, kaip iš tikrųjų buvo iš pradžių. Manau, kad kiekvienas iš mūsų esam galingi ir galime įveikti save bei savo kvailus protus, savo abejones. Tiesiog reikia dirbti ties to. Ir didžiausia klaida, ką daro žmonės, tai jie tiesiog pasiduoda ir nebesiekia savo tikslų, neberanda motyvacijos. Motyvacijai dingus turėtų atsirasti discipliną. Taigi dar viena priežastis, kodėl mes nepradedam, yra socialiniai tinklai, nes mes pastoviai matome, kokį gerą ir gražų gyvenimą gyvena mūsų draugai bei mūsų sekami žmonės. Tampame perfekcionistai, nes matome, kaip žmogus, kuris 10 metų daro tam tikrą veiklą ir mes bandome lygiuotis į jį, bet kaip vis laik viskas reikalauja laiko, nėra viskas taip lengva, mokomės iš klaidų ir tobulėjom, taisydami jas. Pavyzdžiui, mano variantu, tai aš žiūrėdavau YouTube'es video ir visą laiką norėdavau kurti YouTube'es vidosus, bet mane stabdydavo ta mintis, kad aš dar neturiu pakankamai šviesų, kurios mane apšviestų, dar nežinau, kur statyti kamerą, kad būtų geresnė kompozicija. Ir taip toliau. Tai dar viena iš priežasčių, kodėl socialiniai tinklai mums trukdo, būti tokia, kad mes nesugebam sukoncentruoti dėmesio į vieną vietą. Pavyzdžiui, jeigu rytą pasiimtum telefoną ir pradėtum jį scrollinti, ką dauguma ir daro, tai iškart apkrauni savo smegenis tokia nereikalinga informacija. Yra toks posakis, parodyk man savo draugus ir aš tau parodysiu tavo ateitį. Bet aš manau, kad šis posakis jau nusigyveno. Nes dabartinėje visuomenėje nebėra taip, jog žmonės turi daug draugų. Vis dažniau ir dažniau žmonės yra vieniši, nes socialiniai tinklai mus stabdo nuo bendravimo, mes tiesiog nebemokam. Tai aš norėčiau perfrazuoti šitą visą sakinį, kad tu esi tai, į ką tu žiūri. Ką turi omenyje, yra daug visokiausių sekėjų ir influencerių, kurie jums daro įtakos gyvenime ir daro įtakos ties jūsų asmenybė, jūs nesąmoningai norite būti tokie kaip jie ir tai yra normalu, nieko nesakau dėl to, kadangi vis dažnesnis žmogus yra vienišas, jis vis dažniau ieško autoriteto internete ir turėtumėt analizuoti save ir savo elgesį, tuo labiau žmonės, kuriuos sekat, žmonės, kuriuos stebit, nes jūs nejausdami dažniausiai pasiemat kažką iš jų, kaip ir visi žmonės kažką pasiema iš jūs. Na ką, ir dar viena priežastis, kodėl mes nepradedam, tai yra dėl to, nes mes atidėliojam sunkius darbus. Taip, gal tu ir planavai dieną, gal tu ir pradėjai daryti reikalingas užduotis, bet dažniausiai mes pasirenkam padaryti tas užduotis, kurios yra trumpiausios ir tos, kurios reikalauja mažiausiai dėmesio bei susitelkimo. Dauguma iš mūsų nemoka koncentruoti dėmesio į vieną vietą. Kadangi mums nesiseka sukaupti, mes negalime patekti į deep work state, tai yra tiesiog susikaupus dirbti ilgą laiką ties vieną užduotim. Mes esame įpratę tikrinti telefoną ir tai mums labai trukdo. Kiekvienas
kiekvienas pažiūrėjimas į telefoną mus vis labiau stabdo nuo susikaupimo ir susitelkimo į užduotį. Pagrindinė priežastis, kodėl mes nepradedam daryti dalykų, yra ta, kad mes laukiame kažkokio tam tikro laikotarpio savo gyvenime arba tam tikros nuotaikos, kad galėtume pradėti. Ką turiu omenyje, tai galiu duoti pavyzdį iš savo asmeninio gyvenimo su YouTube'es video. Pavyzdžiui, aš dažnai galvoju, kad man reiktų nusikusti barzdą, kad apsitrumpinčiau čia, kad plaukus nuskirpčiau, kad man būtų kažkokia nuotaika skleisti žinę, kad aš būčiau nusteikęs padėti žmonėms. Bet iš tiesų tai tik dar vienas būdas atidėlioti. Pabaigai duosiu dar vieną pavyzdį, kodėl anksčiau nekūriau ir kodėl stabdžiau save, kokias mintis manėjo galvo, kad nekurčiau. Tai tikriausiai pastebėjot, kad neturiu vieno danties ir tai buvo didžiausias mano stabdis. Visą laik žinojau, kad galėsiu kurti. Aš visą laik žinojau, kad kursiu video, žinojau, kad padėsiu žmonėms, žinojau, kad galiu padėti. Bet mane stabdė mano požiūris ir nepasitikėjimas savimi. Bet tu turi suprasti, kad viskas įmanoma ir viskas, ką tu nori, yra ranka pasiekiama. Tau tiesiog reikia nepasiduoti ir toliau kovoti savo tikslo link. Susidaryk gerą discipliną, sek mano kanalą, nes aš bandysiu tau padėti susidaryti gerą rutiną, gerus įpročius ir bandysiu tau perduoti savo patarimus, kurie man padeda gyvenime. Patarimus, kurie man padėjo asmeniškai. Aš nieko nenoriu iš tavęs, aš noriu tiesiog, kad tu taptum sąmoningas.